Čia Utenos radijas. Sveiki, Utenos radijo klausytojai. Šiandien, gegužės 9, minime Europos dieną. Utenos radijas sveikina visus klausytojus. Europos diena švenčiama kasmet gegužės 9. Džiaugiamasi taika ir vienybė Europoje. Šie metai išskirtiniai, nes taip pat švenčiame 20 metų Lietuvos narystės ES jubiliejų ir pasitinkame birželio 9 dieną vyksiančius Europos parlamento rinkimus. 2004 metų gegužės 1 dieną Lietuva tapo visą teisę ES nare. Šią dieną minime Lietuvos stojimo ES dieną. Esame unikalios ekonominės ir politinės 27 Europos valstybių narių šeimos dalimi. ES veikia įvairiuose politikos srityse, kuriuose kuria pridėtinę vertę, nuo vartotojų teisių iki saugumo ir gynybos, taip pabrėžiant, kad Europos valstybės dirbdamos kartu, o ne pavieniui gali daugiau. Tačiau ES valstybės vienyje ne tik praktinės politikos pasiekimai, žmogaus orumas, laisvė, demokratija, lygybė, teisinė valstybė ir pagarba žmogaus teisėms, tai pagrindinės ES vertybės padedančios pagrindą tvirtai, solidariai, vertybėmis grįstai valstybių bei visos Europos piliečių bendruomeniai. ES pasiekimai tarptautinėje arenoje 2012 metais buvo įvertinti Nobelio taikos premija už taikos, susitaikymo, demokratijos ir žmogaus teisių skatinimą Europoje. 20 metų ES. Kaip vertiname Lietuvos pasirodymą? Jei reiktų vertinti Lietuvos pasirodymą per šiuos 20 mečius narystės ES, tai būtų aukščiausias balas. Šių metų balandžio 16 dieną Utenos Antano ir Motiejaus Miškinių viešojoje bibliotekoje vyko pokalbis apie Lietuvą ir Europą su žurnaliste, televizijos laidų vedėja ir rašytoja Živilė Kropaitė-Basiulė, kuri kalbino žurnalistę, publicistę, TV laidų vedėją, prodiuserę ir visuomenės veikėją Editą Mildažytę. Diskusija vyko parodos Lietuvos kelias į ES istorinis apsisprendimas skirtos Lietuvos narystės ES 20-mečiui pažymėti atidarymo proga. Parodos atidarymo metu sveikinimo žodžius tarė Utenos rajono savivaldybės meras Marijus Kaukėnas, Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovo pavaduotoja Agnė Kazlauskaitė. Paroda buvo eksponuojama Utenos Antano ir Motiejaus Miškinių viešoje bibliotekoje iki balandžio 28 dienos. Parodą parengė Europos komisijos atstovybė Lietuvoje, bendradarbiaudama su Lietuvos Respublikos prezidento kanceliarija, Lietuvos centriniu valstybės archyvu ir kitomis valstybės institucijomis. Parodos partneriai Europe Direct Utena ir Utenos Antano ir Motiejaus Miškinių viešoji biblioteka. Parodos lankytojai išvydo nuotraukas šių autorių, tai Džoja Gundabarisaitė, Ramūnas Danisevičius, Vladimiras Gulevičius, Romualdas Jurgaitis, Jonas Junevičius, Paulius Leleikis, Petras Malūkas, Andrius Petrulevičius, Zita Stankevičienė ir Jonas Taselis. Kviečiu pasiklausyti parengto reportažo iš parodos atidarymo. Sveikinimo žodį parodos atidaryme tarė Utenos rajono savivaldybės meras Marijus Kaukėnas. Prieš 20 metų buvau Vilniuje, studijavau, tai prasme, tikrai palaikiau, tikrai nereikėjo alum skatinti, kai tuo metu buvo tokia akcija daryta, pats jau prabalsavau referendume už ir vėliau toks likimas teko pačiam ES administravimą studijuoti ir 10 metų dirbti Europarlamento skirtingų narių patarėjų. Tai tikrai mačiau Europarlamentą iš vidaus, kaip organizacija, teko ir lankytis ne tik kaip svečiai, bet ir kaip dažnai darbuotojai ir administracija visą matyti ir užkulisius. Tai tikrai yra didžiulė ir labai stipri organizacija, kurios veiklos rezultatą pajutėm ir Utenoje, nes Utena pasiekė virš 100 milijonų eurų ES lėšų praeitoje perspektyvoje ir tie pinigai akivaizdu, kad jie nusėda mūsų miestą ir visi mato ne tik tai gražius dalykus, bet ir vandentvarką ir visi kiti dalykai, kurie paslėpti kartais po žeme, kurie mūsų rajono gyventojų gyvenimo kokybę padarė kur kas geresnė. Bet tai ne pabaiga. Prasideda naujas periodas ES lėšų finansavimo ir Utena reikėjo
30 metų pasieks dar 34 milijonai eurų ES lėšų, kad tos lėšos ateitų į Uteną, reikia aišku parengti įvairias strategijas, namų darbus didžiulis. Ties tuo dabar labai aktyviai ir dirbam. Pirmi Lietuvoje pateikėm pirmą paraišką dėl projektų, tai dėl socialinio būsto įsigijimo. Tai tikrai stengiamės taip padirbėti, kad tos lėšos, 34 milijonai, ateitų į Uteną kuo greičiau, kad jos būtų panaudotas, investuotas kuo tiksliau ir duotų tikresnį rezultatą mūsų rajono gyventojų. Tai tikrai labai džiaugiuosi, kad esame Europos Sąjungoje, tikrai tą, kaip sakyti, rezultatą visi matome. Ir kaip sakėt, yra masė kitų dalykų, tai laisvė keliauti, ir viena valiuta, ir daug kitų dalykų, kurių pozityvių atėjo į mūsų kraštą. Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovo pavaduotoja Agnė Kazlauskaitė džiaugiasi sąsajomis su Utena. Smagu būti Utenoje, ačiū, kad taip gausiai susirinkot, net stovinčių matau yra, tai tikiuosi, kad šita valanda pokalbių ir prisiminimų neprailgs. Tai labai smagu, kad ši paroda, kuri primena mūsų kelią į Europos Sąjungą, referendumo akimirkas ir turbūt to pačiu 20 metų Lietuvos narystės Europos Sąjungoje. Paroda savo kelionę po Lietuvą pradėjo pernai Vilniuje ir Utena yra 7. miestas, į kurį atkeliauja ši įdomi, tikiuosi, paroda. Iš Aukštaitijos jie keliaus į Žemaitiją, tai žodžiu apkeliaus tikrai visą Lietuvą. Smagu prisiminti ir įdomu nusikelti mintimis net 20 metų į praeitį. Ir turbūt visi galim savęs paklausti, kur buvau, ką veikiau prieš 20 metų, 2003 metų gegužės 10-11, kai Lietuvoje vyko referendumas dėl narystės Europos Sąjungoje. Tai išties didžioji dauguma, turbūt prisiminsim, kad ėjome prie balsadėžių, balsavome, išreiškėme savo nuomonę. Ir turiu tokį skaičių, kad šitas referendumas, kuris įvyko prieš 21 metus, yra didžiausias visoje Lietuvos referendumų ir balsavimų istorijoje, nes jame dalyvavo 1 672 000 ir 317 Lietuvos piliečių. Utenos rajone dalyvavo 67% balsuoti, pateikti galinčių žmonių ir 9 iš 10 tiek Lietuvoje, tiek Utenos rajone pasakė tvirtą taip narystei Europos Sąjungoje. Taip didesniam mūsų saugumui, taip laisvei ir ekonomikos klestėjimui. Tai iš ties turbūt dabar po 20 metų narystės Europos Sąjungoje galime pažvelgti, ko pasiekėme, galime įvertinti šitos narystės rezultatus. Tai paminėsiu kelis, kad per tuos 20 metų vidutinis darbo užmokestis išaugo 4 kartus, tiesioginių užsienio investicijų apimtis per 20 metų padidėjo 7 kartus, nusikalstamumas sumažėjo perpus. Tačiau turbūt dar svarbiau negu ekonominiai rodikliai, negu sausi statistiniai skaičiai yra tai, kaip mes patys pasikeitėm, kaip pasikeitė mūsų bendravimo kultūra, mūsų turbūt vienas kito vertinimas, pagarba vienas kitam. Tai išties turbūt galim sakyti, kad šitas Lietuvos kelias ir mūsų 20 metų narystės Europos Sąjungoje yra tikra sėkmės istorija. Tie mūsų 20 metų ir mūsų pasiekimai, Lietuvos pasiekimai yra įkvėpimas mūsų broliškom šalim, broliškom tautom, kurios šiandien savo krauju kovoja už savo ir mūsų laisvę, už savo teisę priklausyti vakarų demokratiniam pasauliui. Labai džiaugiuosi būdama Utenoje, nes myliu šitą miestą ir apskritai Aukštaitiją. Mokykloje, kol mokiausi, dar negalėjau naudotis Erasmus Plus mainų programa. Jie pasinaudojo tik studijuodama, tačiau, kaip juokauju, mes su pusseserė įgyvendinome vasaromis pusseserių mainų programą, nes aš atvažiuodavau į svečius pas savo krikšto tėvelius. Vasarą praleisdavau čia vieną ar kelias savaitės, tuomet jau laukdavau pusseserės Vilniuje pas savo tėvus. Tai išties tokie be galo šilti prisiminimai iš mano vasarų, vaikystės ir paauglystės vasarų Utenoje. Ir žinoma, dabar kiekvieną kartą, kai turiu progą atvažiuoti į Uteną tiek savo asmeniniais tikslais, tiek darbo reikalais, iš džiaugu. Laidų vedėja ir rašytoja Živilė Kropaitė Basiulė, kalbindama žurnalistę, laidų vedėja, prodiuserė, visuomenės veikėja Edita Mildažytė,
klausė, kokiosgi sąsajos Editos su Utena. Prieš 20 metų Lietuva tapo pilna teisė ES nare ir šiandien mes esam visiškai svarbus ir lygiaverčiai šitos bendrijos nariai. Mes sprendžiam, pavyzdžiui, svarbius klausimus, palaikom Ukrainos narystės ES siekį, turbūt, kad esam tokie vieni didžiausių palaikytojų ir kad ES mus tikrai labai pakeitė. Aš esu beje Živilė Kropaitė, žurnalistė, neprisistačiau. Mano močiutė iš Ignalinos rajono, tai vis tiek ten irgi taip jie šneka, atvažiavo, susirinka Utenos biblioteką. O Edita, pasakykim, ką nors uteniškiams apie savo sąsają su Utena. Aš kažkaip parašiusi esu knygą apie savo močiutę, kuri yra iš to regiono ir keliauju po Lietuvą jau 2 metus beveik ir pastebėjau, kad žmonės taip mėgsta, kai tu turi kokį nors gražią istoriją su jų miestu susijusi. Tai aš manau, kad Edita Mildažytė tikrai irgi kaip nors pamalonins uteniškius. Aš jums papasakosiu, kas yra Utena mano prisiminimuose. Jokių sentimentų šiaip. Nes aš buvau priblokšta atvažiavus Uteną. Man buvo 20 metų, kai aš pirmą kartą atvažiavau, aš buvau niekada nebuvusi. Ir žinot, kas mane nustebino, kad šitai turtingai gyvena žmonės. Aš gyvenime nebuvau to mačiusi. Todėl, kad buvo alus, mėsa, pienas, trikotažas, kastidų, da. Šitie automatai, kaip tie vadinasi. Nu tai va, visigi išsineša paviškiuką ir škurliukai, viskas buvo iš pasmelna. Kad lietai ištiegi pigus baisiausia, tai mano tai buvo kumpa 7 prie turgaus. Mano uošviai, amžinatilsi, abudu nuostabus. Mano vyras pirmasis yra iš Utenos ir mano vaikai dar čia gaidžius gaudė kaimynų, atsimenu, eina į Narutą per kiemą ir staiga žiūriu sustoja. Sakau, ko tu stovi? O gaidys ateina toks didelis kaimynų. Sakau, ko tu neini? Tai sako, tu į jį pažiūrėk, sakau, gaidys paskui galvoju, jai taigi jisai kaip strutis atrodo. Tai žodžiu. Tai augindavo mano Anita našlaitės, bais gerai jav, žinok, vaikelį. Šitą gipalę, kasgi ten inkišiai tą seklytę, užauga 50 kapikų. Paskui gavau, atsimenu, labai daug gėlių per vestuvę savo. Iš ryto ateinu, nėra tų gėlių. Man sakau, kur tas gėlių? Eik tu, kaip jas jam ant vainikų kištų. Tai jie galvyti gyvenus Kinėje, įkišiai ir va jau vadė, tu iki dušė, aš tavo 60 rublių va tavo gyvenimą pradžiai. Tai va mano santykis toks yra su Utena. Mano uošviai buvo labai verslus, iš tikrųjų labai mokėjo gyventi. Ir aš turiu pasakyti, kad mano pirmas vyras buvo to laiko akimis žiūrintis, man dėl to matyti ir labai patiko. Jisai buvo farsovščikas. Ką čia reiškia? Tai reiškia, kad jisai siuvo garino džinsus ir aš, pavyzdžiui, Minsko turgoje juos pardavinėdavau, būdama televizijos diktorė Lietuvos, bet dar važiuoju senai, niekas tavęs nepažįsta. Bet tai labai buvo mažos algos televizijoje tuo metu? Tai iš vis nebuvo jokių 90 rublių, ne, tai gyvenom iš visai kitų pajamų, kitaip sakant. Ir tai buvo visiškai nesisteminis žmogus, gyvenantis paralelinį gyvenimą sovietų sistemai ir Utenoj gyvenančių tą paralelinį gyvenimą buvo labai daug. Ir suprantat, tai vat, čia ir buvo didysis iššūkis Europos Sąjungai. Šito žmonės, kurie gyveno iš nedarbinių pajamų ir buvo prisitaikę prie visiškai kitų sistemų, pervesti į legalų gyvenimą ir pasakyti, kad jiems bus dėl to geriau. A, kaži, kodėl geriau? Aš žinai, kaip Anita sakydavo, gerai vaikėlį būti, žinai, žurnalistė. Galgi neblogai jūs tik pašokat, padainavot per tų savo koncertų, ale geriausia vaikėlį būti pardavėjai. tą gegužės mėnesį. Tai buvo kažkoks stebuklas. Atrodė, kad žinot, kad yra nauji metai, visų asmeniniai gimtadieniai ir dar kažkas ant viršaus. Nes tiek laimingų žmonių, kurie nori eit, bučiuotis, atrodo, kad žinot, kad koks karas pasibaigė ir pergalę švenčiam. Nu kažkas įvyko tokio neišpasakytai reikšmingo. Tai va tą tai labai gerai atsimenu. Ir buvo dar priedo labai graži diena, gegužės. Ir visi ten išėjo į gatves ir nežino, ką toliau daryti. Nes iš tikrųjų toksai džiaugsmas, kuris nedėl pakrutiniai. Kad tas lietuvis, kuriuo tu gal netikėjai, vis dėlto pasielgia taip, kaip tu norėtum. Kad mes galim vieni kitais pasitikėti, kad mūsų visų tie norai kažkokie panašus. Kad mes norim grįžti tą Europą, kad mes norim būti tais europiečiais. Aš nekalbu apie ten 90-91, nes buvo žiaurus emocinis pakilimas ir žmonės buvo pasiryžę viską iškentėti.
Bet po to atėjo 95-ieji, 6-ieji ir žodžiu, tada pasidarė aišku, kad taip jau, kai buvo, nebebus, o kai bus neaišku. Ir tada, žinot, prasidėjo žmonėms toksai ir emocinis kilimas, nes ot kai buvo tenais kalūki, kai dirbam, tai visiems darbą buvo, šitie bernai, jeigu geria, tai gava su bizūnu ir baigės čia, dabar kur daryti ir taip toliau. Bet aišku buvo, kad grįžti ten, kur buvom, nebesinori. Ir aš visą laiką juokiuosi, kad kai atėjo balsavimo diena, tai jeigu mes būtume galėję įstoti į Jungtinės Amerikos valstijas, tai būtų atėję balsuoti 100%. Bet kadangi kas ta Europa ir jo labiau kas ta Europos Sąjunga, tuo laiku, nemeluodama sakau, žmonėms buvo nelabai aišku. Ir dabar dar dažnam yra nelabai aišku, nes jo Europos Sąjunga baigėsi jo apskrities centre. Pradėjo dirbti tokioj laidoj, kurios pavadinimas yra tikrai labai juokingas. Opa į Europą. Į Europą. Čia vietoj Bėdų turgaus šalia buvo. Ne, čia apskritai dar buvo iki tol. Aš nežinau, kas, bet atsimenu, kad buvo žiūriai faina, dėl to, kad ką pakviesdavai, tas ateidavo. Reikia Brazauskas ateina, reikia Grybauskaitė ateina. Žodžiu, ėjo visi kaip už pinigus, už tai, kad visi turėjo didžiulį interesą ir mes vedėm tą laidą su Audrium Siaurusevičium. Tai iš tikrųjų tai buvo agitacinės laidos, niekaip kitaip ir negalima pavadinti to viso projekto. Tik mato, ta agitacija agitacijai nelygė. Aš labai nemėgstu kalbėti to, ko neišmanau, o ten privalėjau kalbėti to, ko neišmanau, dėl to, kad nežinojau, kaip bus, bet maždaug galėjau įsivaizduoti, kaip bus. Ir man atrodė, kad maksimaliai mažai meluoju, nes to, ko nesupratau, tai išvis nesakiau, tik tai klausdavau politikų, kad jie pasakytų, kaip jau jie ten įsivaizduoja, arba kaip turi sakyti. Tai šitoje vietoje jaučiausi gana komfortiškai. Europos pažadas ir tas, žinot, kvietimas žmonės jungtis į biznio klasę lėktuve, neatrodo, kad bus blogiau. Tai dėl to esi ramus. Ir iš tikrųjų niekada mes nepriklausėm tam baltų apykaklių klubui, tokių valstybių kaip mes yra labai nedaug pasaulyje. Ir tai yra iš tikrųjų didžiulė sėkmė. O ta sėkmė yra labai lengvai, žinot, ko pamatuojama. Jeigu mes kokiais nors 96-ais išvažiuodavom į pasaulį arba į Europą, tai visą laiką lietuviai bandydavom kom nors apsimest. Kad tik nieks nesuprastų, kas mes tokie iš tikrųjų ir kad gink Dieve nepagalvotų, kad rusai. Bet kadangi niekaip kitaip kalbėti nemokėdavom, tai dėl viso pikto tylėdavom. Tai dabar tu susitinki lietuvių bet kur, nuo Argentinos ten iki kokių nors salų neįtikėtinų. Visi vienas kitą pamatė, pirmiausia, tai visi vaikšto su tautinių spalvų rūbais ir užsienį su žaliom ryškiais striukėm, kurios šviečia per kilometrą. Žodžiu, tie rūbai jau yra moderniškiausi ir visi nebebijo savo tapatybės. Ir visi didžiuojasi, kad jie yra lietuviai ir kad jie priklauso tai bendruomeniai, kuri iš tikrųjų yra pati pažangiausia pasaulyje. Nes tai, ką moka ta pati Ukraina, už tai, kad galėtų būti ten, kur mes jau esame. Tai yra akivaizdžiausias pavyzdys, kad mes turbūt sumokėjom labai nedidelę kainą. Esmė yra ta, kad iš tikrųjų Bėdų turgus uždarytas būtent dėl to, kad jo nebereikia. Kitas dalykas, aišku, yra socialiniai tinklai ir žmonės patys mobilizuojasi. Trečias dalykas, taip pasikeitė žmonių sąmoningumas ir taip pasikeitė tas supratimas, kad tai yra ir mano reikalas. Jeigu tai atsitiko mano gatvėje, tai yra ir mano reikalas. Jeigu tai atsitiko mano mieste, tai yra ir mano reikalas. Ir tokie primityvūs dalykai rodo. Pavyzdžiui, ten žmonės telkėsi ieškoti kažkokios ten pagrobtos mergaitės. Pasižiūrėkit, per šaltį braido ieško ten katino kokio ieško, jeigu pasiklysta. Savanorių grupės susibūrusios. Tai rodo labai aiškiai, kad visiškai yra kitas suvokimas žmonių atsakomybės už savo gyvenimą, už savo kaimyną, už savo gatvę. Kartais net man atrodo, kad per daug galėtų jau palikti ramybę kai kurios dalykus. Vėl dar vienas ES toksai, nežinau, obalsis. Kiek jisai realizuojasi realybėj, tai negaliu patvirtinti, nes apie amžėjimą ir apie diskriminaciją kalba labai daug, vyresnių kaip 50 metų, ypatingai moterų, bet ir vyrų, ir apie tai, kad netekus kvalifikuoto darbo, ten įdarbinimo dalykai, čia matyt dar ateities temos. Bet apie tai, kad kvalifikuotas žmogus iš tikrųjų gali persikvalifikuoti ir dirbti iki senatvės, tai tas yra tiesa. Pavyzdžiui, mano mama yra 84 metai, jinai yra akių gydytoja, jinai dirba normalioj poliklinikoje ir niekas net neišnapšt, kad jinai gal eitų jau į pensiją. Nes specialistų trūksta, lygiai tą patį jums pasakytų pedagogai, lygiai tą patį jums pasakytų kvalifikuoti inžinieriai, lygiai tą patį jums pasakytų bet kokios
aukštesnės už vidutinį išsilavinimą, specialybės, turintys specialybę ir amatininkai aukštos kvalifikacijos, ir siuvėjas, ir kepėjas, ir bet kas. Tai čia tikrai taip yra. Nu ir iš tikrųjų, tiesą pasakius, su visais paburbėjimais, su visais savo ten paskaičiavimais, kam geriau, kam blogiau, su visų, reiškėsi, ten slaptaisiais turėjimais ir neturėjimais. Nu tikrai, suprantat, tikrai kitaip mes gyvename. Nu kitaip mes gyvename. Aš vien tik tai galvoju apie visas socialinės paramos programas, kur nebėra tokių žmonių, kurie jau tikrai negalėtų pragyventi, suprantat? O buvo. Edita Mildažytė diskusijoje Lietuvos kelias į Europos Sąjungą istorinis apsisprendimas išsakė savo nuomonę, kad vis dėlto nors ir nelengvas tas buvo kelias, bet tikrai reikalingas ir prasmingas. Na, o šiandien, gegužės 9-ąją, mūsų šalies sostinėje Vilniuje atidaroma Europos gatvė. Toje gatvėje laiko kapsulėje galėsime visi nuvykę įrašyti savo prisiminimus ar palinkėjimus Lietuvai ir Europai. Jie bus saugomi 20 metų ir atidaromi per 40-asias Lietuvos narystės Europos Sąjungoje metines. Tegul šioje kapsulėje dažni būna žodžiai taika, klestėjimas, savitarpio supratimas ir bendrystė. Laidos pabaigai kviečiu išklausyti Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovo pavaduotojos Agnės Kazlauskaitės sveikinimą Europos dienos proga. Tai Europos dieną, gegužės 9-ąją, švenčiame ES projektą ir mūsų vienybę, taip pat taiką. Tai linkiu mums visiems, uteniškiams ir visiems Lietuvos žmonėms būti vieningiems, tolerantiškiems, draugiškiems ir solidariems, išties palaikyti vienas kitą ir džiaugsme, ir sunkia akimirka, ir taip pat palaikyti, žinoma, ir toliau padėti Ukrainai, kuri kovoja šiandien dėl taikos, dėl savo ir mūsų laisvės, ir taip pat dėl savo teisės priklausyti vakarų demokratiškam pasauliui. Dėkuoju, kad klausėtės laidos skirtos Europos dienai ir jos 20-mečiui paminėti. Puoselėkime vertybės, žmogaus orumą, laisvę, demokratiją, švęskime gyvenimą. Laida parengta bendradarbiaujant su Europe Direct Utenoje centru. Geros jums dienos. Čia Utenos radijas.